Kristinas Jarutis, bravo, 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 labai sveikinu. Sekundėlę. Labas. Aš tave myliu. Galima, aš iš karto ateisiu ten. Aišku. Tau viskas galima. Goda. Aš tave myliu. Ir aš tave myliu. Geras. Aš labai esu susijaudinusi. Duok ranką. Aš pažįstu Godą, aš neslėpsiu. Tu esi anksčiau dalyvavus Lietuvos balse ir... Labai gerai, kad tu čia sugrįžai. Ir mes tave esam stikusios kaviniai. Ir daug kalbėjom apie muziką. Ir daug kartų dariau tau kavą. Tu man labai daug kartų dariai pačią skaniausią kavą. Ir... Kokia čia kavinė, kad nuėt kitą kartą? Jau nebe. Ir... Dabar jau dienininkė, nebe kavos birėja. Ir žodžiu, aš girdėjau Godos kūrybą ir aš ją nuoširdžiai palaikau. Man įna šurbas. Labai tavo kūrybą aš labai mėgstu ir man atrodo, esi labai ypatingas žmogus, ypatingas kūrėjas ir nuostabi dainininkė, dėl to šita daina, aš galvoju, kas gali dainuoti šitą dainą? Nu, neįmanoma, kad aš vis kažkaip va, taip imtų ir dainuoti. Tai yra mano daina, kurią aš pačią pirmą parašiau iš savo visos lietuviškos kūrybos. Mane paėmė tie subtilumai, kuriuos tu dainavai, bet aš žinau, kaip tu nuostabiai dainuoji visus muzikos stilius. Popsą, gospelą, soul muziką, savo muziką. Aš tave labai gerbiu kaip muzikantą ir aš labai džiaugiuosi, kad tu čia esi atėjusi ir kad tu save dar kartą parodysi Lietuvai ir kad jinai tave išgirs, nes Goda yra ypatinga. Tikrai, taip. Ir aš labai norėsiu su tavim padainuoti šitą dainą gerai, po to, kai jis nes pasakys, ką nors. Goda, ar man reikia ką nors sakyti, ar ne? Nu, man atrodo, aiškiai situacija. Gerai, tai padainuokit tada jau gal. Aš ją rašiau apie du vaikus, kurie yra iš vaikų namų ir jie yra labai įsimylėję, tai yra pirma meilė ir jie bėga iš tų namų ir nori susikurti savo naują gražų pasaulį ir savo gražų gyvenimą. Bet sunku tą yra padaryti. Gražinai prasme, žinok. Ačiū tau labai. Myliu, Goda. Myliu. Gerbiu, myliu. Ačiū tau. Iki. Sveikinimai. Ačiū. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.